Labadiena, esu Aneta Abromavičiūtė, narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės departamento psichoaktyviųjų medžiagų vartojimo prevencijos koordinavimo skyriaus vyriausioji specialistė ir pristatysiu departamento parengtas metodinės rekomendacijas skirtas mokykloms pavadinimu psichoaktyviosios medžiagos ir mokykla prevencijos ir intervencijos gairės. Taigi visų pirmiausia, norėčiau pradėti nuo problematikos psichoaktyviųjų medžiagų vartojimo tarp mokinių. Tai eksperimentavimas psichoaktyviomis medžiagomis ar jų vartojimas pramoginiais tikslais, tokiomis kaip tabakas, alkoholis, migdomieji ar raminamieji vaistai, kurie yra nepaskirti gydytojo. Taip pat šiomis dienomis labai aktualios ir elektroninės cigaretės, kurios gali būti pripildytos toksinėmis, nelegaliomis medžiagomis. Ir bei kitų narkotinių bei psichotropinių medžiagų vartojimas yra viena didėjančių visuomenės sveikatos problemų. Ir kadangi polinkis vartoti psichoaktyvesias medžiagas gali pasireikšti jau paauglystėje, todėl mokyklai, kurioje mokiniai praleidžia didžiąją dalį savo laiko, tenka ypatingai svarbus vaidmuo siekiant išvengti ar atitolinti amžių, kada yra pradedamas vartoti psichoaktyviosios medžiagos, taip pat atpažinti ir tinkamai valdyti su vartojimu susijusią riziką. Ir trumpai žvelgiant iš statistinės pusės, tai Lietuvoje kas ketverius metus yra vykdomas alkoholio bei kitų psichoaktyviųjų medžiagų vartojimo Europos mokyklose tyrimas. Ir žvelgiant į paskutiniuosius 2019 metų duomenis, matyti, kad beveik kas penktas Lietuvos mokinys, tai 19% jų, yra teigia, kad vieną ar du kartus yra bandę kokių nors narkotikų. Ir matyti, kad vaikinai yra linkę labiau eksperimentuoti, jie sudarė 21%, o merginos 18%. Ir atsižvelgiant į minėtą problematiką, taip pat į išreikštą mokyklos poreikį, kaip jiems pagerinti situaciją, departamentas parengė metodinės rekomendacijas, kurios yra skirtos mokyklų vadovams, taip pat ir pedagoginiams darbuotojams, mokykloje dirbantiems visuomenės sveikatos specialistams. Kokiegi yra šių metodinių rekomendacijų mokykloms paskirtis, tai jomis siekiama plačiau supažindinti su psichoaktyviosiomis medžiagomis, padėti mokyklos bendruomeniai atpažinti rizikos ir apsauginius veiksnius, kurie lemia psichoaktyviųjų medžiagų vartojimą, taip pat supažindinti apie mokyklos veiksmus, galinčius padėti mažinti psichoaktyviųjų medžiagų vartojimą, apie tai kalbėsiu šiek tiek vėliau, taip pat suteikti žinių, kaip atpažinti psichoaktyvesias medžiagas vartojantį ar nuo jų apsvaigusių mokinį, informuoti apie rekomenduojamą mokyklos veiksmų seką įvykus situacijoms, kuomet mokinys vartoja psichoaktyvesias medžiagas mokykloje, taip pat tai aptarsiu šiek tiek vėliau pristatyme, ir informuoti apie pagalbos priemonės jauniems asmenims, kurie eksperimentuoja ar nereguliariai vartoja psichoaktyvesias medžiagas. Tai visą šią informaciją bus galima rasti metodinių rekomendacijų leidinyje. Ir kokiegi būtų mokyklos veiksmai, kurie mažintų psichoaktyviųjų medžiagų vartojimą, tai visų pirmiausia yra svarbu apibrėžti pagidaujamo elgesio mokykloje taisyklės ir skatinti tokį elgesį. Labai svarbu, kad ir pati mokyklos bendruomenė, mokyklos darbuotojai būtų tokio elgesio pavyzdys. Svarbu kurti teigiamą mokyklos mikroklimatą bei atmosferą, kuri būtų nepalanki psichoaktyviųjų medžiagų vartojimui, platinimui, turėjimui. Mokiniai turi suprasti, kad toks elgesys mokykloje yra nepageidaujamas. Svarbu skirti daugiau dėmesio vietoms, kuriuose dažniausiai įvyksta ar buvo anksčiau nustatyti psichoaktyviųjų medžiagų vartojimo platinimo atvejį, rekomenduojama tas vietas stebėti, tai gali atlikti įgaliotas mokytojas ar įrengtos stebėjimo kameras. Svarbu pripažinti problemą, ją apibrėžti ir spręsti, nes ignoruojant psichoaktyviųjų medžiagų vartojimo problemą tarp mokinių, ilgainiui mokykla gali susidurti ir su kitomis problemomis, tai siekiant užtikrinti saugumą mokykloje, taip pat siekiant skatinti kuo geresnių mokinių mokymosi rezultatų ir panašiai. Taip pat svarbu suprasti problemos mastą, rekomenduojama periodiškai atlikti mokinių apklausas, sužinoti, kokiegi yra jų vartojimo įpročiai, kokios prevencinės veiklos būtų jiems paveikiausios ir taip toliau.
Taip pat svarbu įtraukti mokyklos bendruomenės, visus mokyklos bendruomenės narius į taisyklių dėl psichoaktyvių medžiagų vartojimo, platinimo, turėjimo atveju sukūrimą bei pasiekmių numatymą ir valdymą. Ir žinoma, svarbu bendradarbiauti su policija dėl reguliaraus ar periodinio patruliavimo šalia mokyklos siekiant užtikrinti saugumo jausmą tarp mokinių ir užkirsti kelią narkotikų platinimui jauniems asmenims. Ir kokiegi dar būtų rekomenduojami veiksmai mokyklose, kurie mažintų psichoaktyviųjų medžiagų vartojimą, tai į prevencinę veiklą svarbu įtraukti ne tik mokinius, bet ir kiek įmanoma daugiau įtraukti jų tėvus, juos periodiškai informuoti psichoaktyviųjų medžiagų prevencijos klausimais. Labai svarbu informaciją mokiniams teikti jaunimui patrauklia forma. Svarbu laikytis negazdinančio, nežeminančio, nebauginančio požiūrio, o kaip tik stengtis taikyti interaktyvius metodus, kad mokiniai kuo labiau įsitrauktų į prevencinę veiklą. Taip pat rekomenduojama taikyti bendramžius bendramžiui principą, apie tai plačiau yra pateikiama metodinėse rekomendacijose. Taip pat turėtų būti paskirti asmenys, kurie yra atsakingi už šių medžiagų vartojimo aplinkos kontrolės priemonių prevenciją, tai gali būti ar mokyklos vadovas, ar kitas jo įgaliotas asmuo. Ir pasitaiko atveju, kuomet mokiniai psichoaktyvesias medžiagas vartoja mokykloje, jos teritorijoje, todėl labai yra svarbus mokyklos bendruomenės atsakas į tokį elgesį ir kaip reikėtų reaguoti, tai departamentas siūlo kelias veiksmų schemas į atitinkamas situacijas. Tai kokia yra rekomenduojama pirmoji veiksmų schema, tai tokioje situacijoje, kai mokinys yra apsvaigęs nuo psichoaktyvių medžiagų mokykloje, tai visų pirmiausia, mokyklos darbuotojas įtaręs, kad mokinys yra apsvaigęs nuo psichoaktyvių medžiagų mokykloje, pirmiausia, turi apie tai informuoti mokyklos vadovą ir visuomenės sveikatos specialistą vykdantį sveikatos priežiūrą mokykloje. Vėliau mokyklos vadovas, žodžiu, apie tai turi informuoti mokinio tėvus apie įtarimą, kad jis vartoja psichoaktyvesias medžiagas ir yra apsvaigęs nuo jų ir kad jam reikėtų atlikti medicininę apžiūrą. Taip pat tėvai yra informuojami apie asmens sveikatos priežiūros įstaigas, kuriuose galima nustatyti, ar mokinys vartoja psichoaktyvesias medžiagas, galbūt jis yra apsinuodėjęs jomis ir kad jam būtų paskirtas tikslingas gydymas. Ir taip pat tėvai informuojami apie institucijas, įstaigas, organizacijas, kurios teikia tiek psichologinę, tiek socialinę, tiek teisinę ar kitokią pagalbą. Ir vėliau mokyklos vadovas kviečia mokinio tėvus atvykti į mokyklą pokalbį ir pasiimti namus mokinį, kuris yra apsvaigęs nuo psichoaktyvių medžiagų ir organizuoja tolesnę pagalbą tiek mokiniui, jo šeimai ir visai mokyklos bendruomeniai, kurią aptarysiu šiek tiek vėliau. Ir antroji veiksmų schema, kuri yra rekomenduojama, tai tokia situacija, kai mokinys yra apsinuodijęs psichoaktyviomis medžiagomis mokykloje, tai mokyklos darbuotojai įtarė, kad mokinys yra apsvaigęs nuo psichoaktyvių medžiagų, apsinuodijęs jomis, kad jos sveikatai ar gyvybei grėsia pavojus, tai nedelsiant apie tai turi informuoti mokyklos vadovą. Taip pat visuomenės sveikatos specialistą, kuris atlieka sveikatos priežiūrą mokykloje, nedelsiant mokiniui turi būti teikiama pirmoji pagalba vadovaujantis mokyklos pirmosios pagalbos organizavimo tvarka ir nedelsiant organizuojamas vaiko pristatymas į asmens sveikatos priežiūros įstaigą, ir, o kai reikia skubios medicinos pagalbos, yra kviečiama greitoji medicinos pagalba. Vėliau mokyklos vadovas apie tai informuoja mokinio tėvus apie šitą situaciją ir mokinį vežant į asmens sveikatos priežiūros įstaigą, jį turi lydėti mokyklos atstovas ir būti su juo iki tol, kol atvyks informuoti tėvai. Mokyklos vadovas apie mokinio apsinuodijimą psichiką veikiančiomis medžiagomis turi informuoti teritorinės policijos įstaigą ir vaiko teisų apsaugos skyrių pagal vaiko gyvenamąją vietą. Ir vėliau yra organizuojama tolesnė pagalba tiek mokiniui, jo šeimai ir visai mokyklos bendruomeniai. Kokia kita tolesnė pagalba tiek mokiniui, jo šeimai ir visai mokyklos bendruomeniai, tai rekomenduojama pasitelkti mokyklos vaiko gerovės komisiją. Tai mokinio elgesys kartu su jo tėvais turi būti aptariamas vaiko gerovės komisijos posėdėje, numatant tolesnius mokinio elgesio korekcijos veiksmus.
rekomenduojama skatinti mokinio tėvus daugiau dėmesio skirti savo vaikams, domėtis jų poreikiais, skatinti sveiką gyvenseną ir, žinoma, stiprinti tarpusavio ryšį. Taip pat svarbus yra tinkamas mokyklos bendruomenės informavimas, nes atsitikus tokiams situacijoms, kuomet mokinys yra apsinuodijęs psichoaktyviomis medžiagomis, yra paliečiama visa mokyklos bendruomenė, todėl labai svarbus jos tinkamas reagavimas į nukentėjusį asmenį, svarbu laikytis nežeminančio požiūrio į jį, kad būtų užtikrintas kuo sklandesnis jo įsitraukimas atgal į mokyklos gyvenimą. Ir mokykloje esant pagristiems įtarimams ar faktams, kad mokinys jau yra nekartą vartojęs psichoaktyvesias medžiagas, tai svarbu informuoti jo tėvus apie galimybę dalyvauti ankstyvosios intervencijos programą. Ir plačiu apie tai taip pat yra metodinių rekomendacijų leidinyje. Siekiant užtikrinti kuo sklandesnę prevencijos veiklą mokykloje bendrai, rekomenduojama informacija apie psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevenciją tiek mokytojams ir tėvams, pagal galimybės su jais pasidalinti aktualia naujausia informacinė medžiaga, metodiniais leidiniais apie psichoaktyvių medžiagų vartojimą ir apie tai skelbti mokyklos elektroninėme dienyne. Taip pat labai svarbu mokykloje skelbti ir tėvus supažindinti su informacija, kur galima kreiptis pagalbos, jeigu vaikas vartoja psichoaktyvesias medžiagas. Taip pat rekomenduojama informuoti tiek gydymo, psichologinės ir socialinės pagalbos asmenims vartojantiems psichoaktyvesias medžiagas galimybės konkrečioje savivaldybėje bei pagalba vaikams ir jaunimui. Taip pat rekomenduojama papildyti mokykloje esančius stendus aktualia mokyklos bendruomenį informaciją apie naujas galimybės mokytis, leisti laisvalaikį. Rekomenduojama viešinti psichikos sveikatos interneto svetainę pagalbą sau, kurioje pateikiama visa aktuali informacija tiek tėvams, tiek paaugliams apie emocinę sveikatą, emocinės problemas ir prieinamas pagalbos galimybės. Rekomenduojama viešinti departamento kuruojamas interneto svetainės psichoaktyvių medžiagų vartojimo prevencijai vykdyti trims tikslinėms grupėms, tai jaunimui aškritiškas.lt, tevams kaveikiavaikai.lt ir metatėms rūkyti nerūkysiu.lt, kur taip pat galima rasti daug aktualios informacijos. Ir pabaigai, kurgi galima bus rasti metodinės rekomendacijas mokykloms, tai jos yra patalpintos departamento svetainėje informacijos specialistams skiltyje. Tikimės, kad plačiau susipažinę su šiuo leidiniu, jis jūs įkvėps imtis prevencinių veiksmų mokykloje. Norime padėkoti už pagalbą rengiant metodinių rekomendacijų leidinį Sveikatos apsaugos ministerijai, Švietimo mokslo ir sporto ministerijai bei mokykloms, kurios pateikė išties svarbias įžvalgas. Tad ačiū uždėmesi ir linkiu sėkmės.